patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Labas, Vaidai. Labas, Algi. Sveiki visi, ačiū žemimą. Sveiki, ačiū, kad pridomaruojat. Ir labai laukiam tavo savaitės komentaro. Savaitės komentaras ir savaitės rentas. Optimistinis ir pesimistinis. Nes čia buvo klausimas, ar aš labiau optimistinis, ar labiau pesimistas. Tu labiau pesimistas, bet protingas pesimistas. Tebūnie, taip. Realistas. Bet aš apžvelgsiu abudu požiūrius. Gerai. Nes mes čia daug kalbėjom praėjusios savaitės apie tai, ką reiškia Kursko šitą operaciją, kiek Pokrovskas pesimizmo duoda, kiek ribojimai pesimizmo duoda, kiek optimizmo 16 ir visa kita duoda. Tai akivaizdu, kad dabar įsibėgėja šitą kampaniją leiskit smogti Rusijai gilin. Oficialiai eina visi prašymai. Iš Burelio. Po to, kai buvo, tai Burelis, ne Burelis, bet aš turiu minį Zelenskio pareiškimus ir visus kitus, kurie pastaruoju metu eina. To, ko mes nematėme pirmąją, galbūt antrąją savaitę, tai pakivaizdžiai iš Zelenskio ir dabar mes matome, kad, va, žiūrėkite, yra tokia problema, yra tie taikiniai Rusijos gilumoje, kas anksčiau buvo minėta vienokiu ir kitokiu formatu, žinoma, bet kokiu atveju, bet dabar su Kursku sien, tai ir ne tik tai, aišku, su Kursku sien, pirmiausiai netgi ne su Kursku sien, kad mums nereikėtų šitos Kursko operacijos, jeigu mes turėtume galimybę smogti atakamsais giliau. Dabar šitą kampaniją eina ir žiūrėkime tai per optimistinę ir pesimistinę prizmę. Tai optimistinė prizmė yra, atrodo, viskas paveikslas neblogai. Smūgiai naftos saugykloms įsibėgėja, tai kas buvo naftos perdirbimo gamykloms šių metų pirmoji pusėje, dabar eina naftos būtent saugykloms daugiausiai ir kuo toliau, tuo labiau. Tai čia ukrainiečių strategija nėra niekaip, niekaip staigmena niekam neturėtų būti, rusams tai tampa vis dar staigmena, vis dar išlenda filmuoja tos vaizdus, vis dar keiksmai pareina palydint ukrainiečių dronus, kurie nuskrenda 1000 km ir dar daugiau Rusijos gilumą. Tai, kad sugeba prasiveršti link tų naftos saugyklų, sugeba suduoti smūgius ir paskui užsiliepsnoja, tai, žinoma, atrodo geras vaizdas, tai gali būti operacinio paveikslo dalis, siekiant vėlgi Rusijos apskritai naftos atsargą sumažinti, naftos tranzitą, jeigu kalbant apie Omską, tai tenais į Kiniją berods atšaka yra, ar apskritai suduoti smūgius taip, kad imtų, kas stebėtina, turint omeny, kokia Rusija yra didžiulė degalinė, kad jam pradėtų trūkti kūro vos nepagal Tom Clancy's Orient Storm Rising scenarijų. Smūgiai aerodromams, ką mes matėme anksčiau, visą tai tęsis ir tęsis tiek, kiek galės suduoti tų smūgių dronais. Geležinkeliams, depams, kas buvo kalbėta, ir visa tai atrodo kaip optimistiniuose scenarijuose, kaip game changeriai, kaip sidabrinė kulka, ir mes čia tuoj viską pavarysime. Zelenskis sako, mes tuoj pristatysime rugsėjo mėnesį JAF administracijai, dar šiandieninė administracija iki rinkimų planą, kaip mes galime pasiekti pergalę. Tai yra viešai komunikuojama, tai yra teisinga. Ir visos šitos operacijos būtų dar sėkmingesnės, jeigu jūs mums duotumėte, kaip romėnai sakydavo, duonos ir žaidimų, tai jeigu mums duotumėte ginklų ir leidimų. Duokit ginklų, duokit leidimus jais operuoti taip, kaip mes norime, ir mes pasieksime tą norimą rezultatą. Tas rezultatas yra pergalė, o mes tos pergalės planus mes jums išdėstėme privačiuose pokalbiuose. Tikėtina, kad tie privatus, aišku, pokalbiai vyksta, čia yra tas viešų ir išųjų spektaklis tam tikras. Ir mes turime galimybę pasiekti pergalę. Pesimistai sako, kad žiūrėkit, visi šitie smūgiai, jie pirmiausiai pergalės neatneš, nes pirmas dalykas, jūs turite problemų visai kitur. Na, tai aišku, yra Pokrovsko frontas, kuris po truputį toliau tirpsta, tai yra rusai slenkasi greičiau netgi negu manyta, 8 dabar kilometrai minimas tas atstumas iki miesto. Viskas ten gali subirėti, pesimistai vėlgi sako, kad praeis pro visas gynybos linijas, nes jau dalį tų gynybos linijų praėjo, mes kalbėjom apie tai, kaip tenai neparengti daliniai jie saugo ir bėgo, tai reiškia, vėlgi ta pati problema, jeigu tu įrengi gerą gynybos liniją, bet jinai yra tiek gera, kiek jinai yra laikoma, jeigu jinai yra laikoma, traukiasi toliau, jeigu toliau nebėra gynybos linijų, tu gali prarasti viską.
tas viskas tai yra arba išėjimas į flangus, arba išėjimas gilyn, arba galų gale paties miesto paėmimas ir paskui jau tada šakojasi arba apsupa ukrainiečių pajėgas, arba netgi galbūt dar blogiau veržiasi gilyn. Nu, kai čia subyra frontas, optimistai sako, nepalaukite, net jeigu prieisi frontą, jeigu prieisi Pokrovską, tai dar nereiškia, kad jį patį miestą sugebės eiti ar sugebės jį paimti, vėlgi ta pati istorija apie ankstesnių miestų įmimus, nepaims to miesto nei per trumpą, nei per vidutinį, nei per ilgą laiką, o dar tikėtina, kad laukia kažkoks tai stebuklas. Nu, mes visi mėgstame laukti, tikėtis kažkokių stebuklų. Čia yra kažkokia grand ukrainiečių strategija. Taip, jie mato, jie negali nematyti to operacinio paveikslo. Ir jie rengia kažką tai tokio netikėtą. Jie vat, padarys rusams, jiem patiem padarys Stalingradą, jiem iš flangų apeis ir tas einančias pajėgas sutriuškins. Kokiom pajėgom, čia neaišku, nesvarbu, bet vat, jie paims ir padarys, nes ukrainiečiai negali nematyti. Vėlgi įsijungia pesimistai ir sako, kad nėra tų pajėgų, su kuriomis ukrainiečiai galėtų kontratakuoti, nėra gynybos linijų, nėra parengtų pajėgų, tos pajėgos, kurios yra, jos yra jau komitintos, jos yra jau naudojamos ir ukrainiečiai nėra pajėgus tokių operacijų daryti, daug dieve, kad jie atsilaikytų. Ir visos tos istorijos, tos viltis apie įmą į flangus dar atsimuša ir gebėjimus tai daryti, o gebėjimai tai daryti, kad ukrainiečių pajėgose vadovybėje, vidutinėje ir aukštesnioje vadovybėje, iš esmės yra ta pati problema, apie ką nemėgstama kalbėti ukrainiečių remėjų gretose, tai yra ta pati problema kaip Rusijai, vadovybė, tai yra sovietinė vadovybė. Mes kalbame apie labai gerus ukrainiečių vadus, brigadų vadus ir panašiai, bet kiekvienam brigados geram vadui gali būti keli arba vienas mažiausiai blogas vadas, kuris yra sovietinių sukirpimų. Tu taip paprastai brigados vado, ar tai būtų pulkininkas ar generolas, tu taip jų greitai neparengsi pagal NATO doktrinas arba pagal adaptuotą tą karo paveikslą, koks yra pastaruosius keletą metų. Net jeigu mes sakome, kad ukrainiečiai išmoko kariauti, visi, kurie yra pabendravę su kariais Ukrainoje, pasakys, kad tikrai yra tų seno sukirpimo sovietinių karininkų, čia nebūtinai yra. Na, matyt, tai, kas jau yra žemiau majoro, jau daugiau mažiau yra vis tiek naujos kartos žmonės. Jie nelabai gali būti to sovietinio sukirpimo pagal tas doktrinas vis tiek jau arba išėję mokslus vakaruose vienokio kitokio būtų, arba tarnavę misijose, ar tai būtų Afganistanas ar Irakas, nepamirškim, kad ukrainiečiai ten yra dalyvavę ir lieja kraują, tai bet kuriuo atveju to sovietinio mąstymo, kaip jisai pasireiškia, tai kad vienos grandies vadas meluoja kitos grandies vado apie realią padėtį ir reali padėtis nutylima ir tai, ką mes matome prieš save tą atvirųjų išvaltinių žvalgybos paveikslą, kuris mums atrodo akivaizdus, visai kitoks jis gali suplaukti į tą tikrąjį paveikslą, kur neturi žmonės, tie karininkai, kurie planuoja operacijas, neturi laiko žiūrėti atvirių šaltinių žvalgybą, jie klausosi tikrų raportų, tie raportai gali būti, na, tarkime, įsivaizduokime suklastoti, jeigu rusų gali būti suklastoti, tai jeigu sovietinio sukirpimo karininkų yra ukrainiečių gretose, jie irgi gali būti klastojami. Yra tokių pranešimų, kad irgi yra meluojama. Kiek tikėti tokiais, kiekvienas gali pasirinkti pagal norą, tai vėlgi čia ar tu esi pesimistas arba optimistas, kaip tu žiūri iš tą paveikslą. Bet problema su šitomis giliomis operacijomis, ar tai būtų Kursko operacija įsiveržus į Rusijos sritį, ar tai jo labiau tie ugnies tos misijos, kai šaudai arba artilerija, arba jo labiau leidė raketas, kruizinės raketas arba balistinės raketas. Tai tu turi kažkokį tai turėti ne tik tai vieną tikslą, kad tie patys smūgiai yra ne tikslas savaime, bet jie turi lydėti kažką. Tai ir apie tai buvo šią savaitę straipsnis išėjęs autorius Stephen Bidlo, kuris yra profesorius, istorikas, karo istorikas. Foreign Policy išėjo jo šitas straipsnis False Promise of Ukraine's Deep Strikes into Russia. Ir jisai buvo žiauriai sutarkuotas, iki šiol yra tarkuojamas. Autorius pats straipsnis, didžioji dauguma, aš įtarčiau, kad straipsnio nė neskaitė, nes tiesiog pasižiūri į antraštę, būtent False Promise of Ukraine Deep Strikes into Russia, ir tada padaro savo išvadas, pritempia prie savo to convenient mąstymo. Koks jisai bebūtų, ai, tai reiškia, tu nepritari, tai tu esi rusų nupirktas, kaip tu gali šitaip sakyti, tu netiki pergalę. Tai, ką vėlgi įsigilinus pasižiūrėjus į straipsnį, esmė yra, kad ugnis be manevro savaime karų nelaimi.
Ir jis pat argumentuoja, patikė pavyzdžių iš kitų karų, ar tai būtų antras pasaulinis karas, Irako Irano karas, ar tai būtų Vietnamas ar Korėja, visi tie bombardavimo atvejai, strateginės bombardavimo kampanijos, jos savaime rezultatų netneš, jos gali įgalinti, kai lydi tuos veiksmus vienas ar kitas manevras, ar tai būtų sausumoje ar jūroje manevras, ar tai būtų diplomatinis manevras, nes ne taip yra svarbu, bet svarbu, kad turėtų laiku savo laikis manevras būti. Ir kad šitie smūgiai savaime, vien savaime jie nepaverčia kažkokių tai rezultatų. Jie gali sukurti efektus, ir jis tai pripažįsta, kad tai savaime duoda rezultatų, kad tai gali turėti tikrai strateginių pasekmių. Vien gilumoje ta kampanija, natūralu, jis gali turėti, čia dabar aš jau iš savo pusės kalbu, vien ta gilumoje kampanija, naikinant, ar tai būtų aerodromai, ar tai būtų rusų karių santalkos, ar tai būtų geležinkeliai depai, ar tai būtų galų gale vadavietas, visa tai gali duoti labai gerą efektą, sukurti sąmyšį ir tuo ukrainiečiai gali pasinaudoti ar Kursko, ar Belgrado, ar kitose srityse, arba savo teritorijoje. Bet savaime ugnis be manevro pusiausvyros nepakeis. Va čia tas dalykas yra, pusiausvyros nepakeis. Pusiausvyros nepakeitimas tai nereiškia, kad nieko nepakeis. Pakeisti gali labai daug ką, efektų tai šitas sukūrimas. Bet pusiausvyros nepakeis, o pusiausvyros pakeitimas tai reiškia, kad mes šitais smūgiais perlaužėme Rusiją į stuburą ir tada mes jau galime judėti į priekį, vykdyti savo sumanimus, kokius tik tai norime ir judome keliais frontais ar viena kryptimi, viena šimi į priekį, daužome Rusiją ir Rusija priversta pasirašyti paliaubas ukrainiečiams palankiomis sąlygomis ar jo labiau taikos kažkai tai susitarimą arba dar geriau tiesiog Rusija iš viso pralaimi karą. Tai ko mes norime. Tai šitame optimistų ir pesimistų paveiksle, be to, kad Ukrainai šiaip sunku atakuoti Rusijos taikinius gilumoje su tais apribojimais, kurie taikinus, čia buvo kalba apie apribojimus. Kad autoris pats pripažino, kad savaime apribojimai niekada nėra gera mintis, nes na, tiesiog varžo tavo veiksmų laisvę ir priešai suteikia atvirkščiai daugiau erdvės. Tai apribojimų, jeigu nuėjimus apribojimus, mes galime daužyti ne tik tai taip, kai kurinčiai daro dronais, kurie yra lėti, kurių net jeigu yra daug, vis tiek jie net ir ilgojo nuotolio, vis tiek jie gali būti susekti, numušti ir jų efektyvumas nebūtinai bus toks pat, kaip būtų ilgojo nuotolio ginklo, tai būtų kruizinės ar balistinės raketos. Net jeigu tai yra tie patys naujausi dronai, palienica ar kaip ten vadinasi. Mhm. Tai štai, tokia situacija, jis autorius buvo nutarkuotas už tai, aš manau, kad ne visai pagristai, nes vėlgi daugelis žmonių neskaitė paties straipsnio, neįsigilino į argumentus, bet šiuo atžvilgiu turi ir viena ar kita pusės svarių argumentų, pavadinkime taip, nes efektų sukūrimas iš tikrųjų gali privesti prie tolimesnių veiksmų, kadangi mes nežinome tikrojo ukrainiečio sumanį. Koks yra tos planas, kurį pristatys Zelenskis ar pristatė Bideno ar panašiai, ar koks yra karinės vadovybės šiuo atveju sumanimas Kursko srityje ir šitų aerodromų daužimų. Ar tai yra tai taip paprastai, bukai primityviai žiūrint, tik tai sumažinti Rusijos galimybės smogti toliau ir juos sustabdyti ten, kur jie yra, ir išaldyti konfliktą vienokiu ar kitokiu tai būdu, nu, išaldyti karą, konfliktą, karas, konfliktas. Bet išaldyti tiek, kad ukrainiečiai turėtų galimybę atsikvėpti, sukaupti pajėgas ir kitais metais vėl savo sumanimus daryti, atsimti savo teritorijos, tai, ką mes kalbėjome praėjusiu metu pabaigoje, kad šie metai bus ukrainiečių stabdymo metai, kai ukrainiečiai nepasisekus praėjusiu metu kontrpuolimui. Šiais metais reikės ne tik tai gintis, bet ir pulti kažkur, tai štai tai ir padarė, bet iš esmės jų užduotis pagrindinė bus sulaikyti frontą. Pakrovskė mes matome tą situaciją, kad jiems kol kas nesiseka laikyti fronto, nu aš tuos argumentus išdėščiau, koks čia gali būti sumanimas, aš nežinau, mes nematome vėlgi to sumanimo paveikslo, koks jis gali būti, iš rusų pusės atrodo viskas vėlgi bukai paprasta eiti, užimti, plėsti, šakotis ir ukrainiečius sutriuškinės. Visą laiką tikslas galutinis yra sutriuškinti priešo pajėgas, o ne užimti dešimtis gyvenviečių ar vienos gyvenvietės griuvėsius. Nesvarbu tos gyvenvietės iš tikrųjų nei vienai, nei kitai pusė. Tai ukrainiečių strategija kol kas yra ta pati, smūgiuoja patys ir žada tai daryti dar daugiau. Dabar, kai mes esame kalbėję apie smūgius Baltijos Rusijos juodosios jūros laivynoje, aš esu sakęs, kad didelės įtakos va, tai susumos operacijai jos šitie smūgiai nedaro.
irgi buvo nemažai kritikos, kaip čia gali būti. Taigi, pažiūrėkite, grūdai plaukia iš Ukrainos sėkmingai ir dar daugiau, nes praėjusiais metais, praėjusių metų pradžioje kalbėjome, kad bus didelė grėsmė apskritai grūdų tranzitui ukrainietiškų uostų. Blokada gali įvykti dėl Rusijos juodosios jūros laivyno, tai taip nenutiko, juodosios jūros laivynas yra smarkiai aptalžytas, bet nepaisant viso to, mes matome, kad jisai veikia. Kaip jisai veikia iš to paties Novorosijsko uostų, ne iš Krymo, ne iš okupuoto Krymo, taip turi atitraukti, taip yra daug ukrainiečiams daugiau veiksmų erdvės laisvės, Bet tos atakos, kurios va, praėjusią savaitgalį neįvyko, bet dar man atrodo pirmąjį, prasidėjo ta pirmoji banga naujų atakų, kur Ukrainos energetinė infrastruktūra taikytasi. Ir klausimas, kaip sėkmingai pataikyta, taip šitie elektros blackoutai, jie vis dar yra realybė ir jie tęsis ir kokia bus žiema, niekas nežino, bet nu, praėjusią kartą Ukraina išgyveno, ar šį kartą išgyvens, čia vėlgi daug klausimų. Ir dėl to Rusijos smūgio efektyvumo ukrainiečiai sėkmingai ir šahedus medžioja jau ir su sraigtasparniais, ir tikėtina pajungti F-16 naikintuvai daliai raketų numušinėti, ne tik nes šahedus viena grandis perima, raketas kruizinės perima kita grandis, o balistinės raketas perima kita grandis, nu taip patriotai ir panašus dalykai. Viso to trūksta, viso tai yra žinoma. Bet kuriuo atveju Rusijos juodosios jūros, kodėl to, kad Black Sea Fleet parašyta, o ne Baltic Sea, nu, Bullet Fleet. Jie paleidžia raketas, kalibro raketas iš savo kalibro nešėjų juodojo jūro, netoli ir Novorosijsko. Jie, aišku, tai daro netoli kranto, pakankamai saugiai taip, kaip jie gali daryti, kol net laukia ukrainiečių jūriniai dronai ir panašiai. Ir kalibro pataikymo procentas yra vis dar pakankamai didelis, didesnis negu H101. Ir tie laivai vis dar egzistuoja, vis dar gali leisti. Ribota kiekį raketų, tų raketų nėra daug, vienam laive 8 raketos, tai nėra daug palyginus su keliom dešimtim, kurias paleidžia bombonešiai. Bombonešių bazės yra toli, bombonešių bazės pasiekti yra labai sunku. Su atakams jis to nepasieksi, su Storm Shadow irgi gali nepasiekti. Ir čia yra kitas dalykas, perinant prie apskritai ukrainiečio tikslo, tu nori sunaikinti juodosios jūros laivyną, tu nori sunaikinti raketų nešėjus, nori sunaikinti bombonešius, bombonešių bazės, pageidautina sausumoje. Ir bazė su personalu, su aptarnaujančio personalu, su pilotais ant žemės taip daug geriau yra sunaikinti ir tau reikia tiesiog ilgojo nuotolio smūginių iš tų pajėgumų. Ką daro ukrainiečiai, jie išeina į pasaulį su žinia, mes turime balistinės raketas, mes sukūrėme, mes dabar naudosime. Tai jeigu tu norėtum iš tikrųjų jas panaudoti ir tu jau dabar naudotum, tai tu to tikriausiai ir nesakytum, nes kitas dalykas, kad jie apie balistinių raketų pajėgumus gyrėsi 22 metais dar. Ir jie juos iš tikrųjų turėjo ribotus išteklius nuo 2014 metų, kai pradėjo kurti. Konkrečiai apie Grim-2 arba Sapsan raketą, balistinę raketą, kuri yra panaši ukrainietiškas Iskander iš esmės. Tai yra antra pakopa prie po točkos. Točka, kuri buvo naudota 120-130 km nuotolis, karo pradžioje sėkmingai taikytas į kelias rusų bazės netoli Ukrainos teritorijos pietinėje kryptyje ir buvo keli neblogi pataikymai, bet visos točkos atsargos buvo išeikvotos, išskyrus galbūt ar ta buvo iškapstyta nauja ar pagaminta nauja, ar iš kažkur tai iš kokių tai sąjungininkų ar per sąjungininkus atkapstyta nauja, buvo viena nuotrauka pasirodžiusi, kaip ukrainiečiai turi vėl kažkur tai miškuose kamufliažų paslėptą vieną točką bent jau sistemą. Kokiu būdu tai veikia, bet kuriuo atveju tai yra pakankamai nedidelis nuotolis, 120, tai taktinis nuotolis, tu turi ryt atitraukta ir daug dievę panaudosi kažkur tai sėkmingai fronte. Kalbant apie Grim raketą, tai jos nuotolis, tas, kuris buvo deklaruotas 14 metais, kuriant pradėjus kur, 15, 16 metais, 18, keli etapai buvo, nes finansavimas buvo iš Saudo Arabijos, Saudo Arabija irgi reikėjo balistinių raketų, kalbant apie Irano grėsmę ir sustojęs buvo įstrigęs kūrimas dėl to, kad yra labai brangu ir dėl to, kad yra labai sudėtinga ir dėl to, kad yra labai daugybė kitų prioritetų. Tai ukrainiečiai galėjo blaškytis tarpų prioritetų, kur mums dabar kišti pinigus ar sausumos pajėgas, ar teritorinė gynyba, ar į personalo apmokymą, ar į ginkluotės kitos konvencinės kūrimą, arba būtent iš tuos raketinius pajėgumus ir žinoma, kad jie neturėjo pakankamai tų raketų, nepaisant to, kad jų
įdirbis nuo Sovietų Sąjungos laikų yra milžiniškas, raketas pagrindė Sovietų Sąjunga kūrė būtent su Ukrainoje, ypač varikliai. Ir čia ukrainiečiai yra stiprus, bet viskas tada atsiremia į kelius dalykus. Pirmiausiai į galimybę tai daryti, o galimybę tai daryti riboja ir na, patys karo veiksmai, karo pradžioje kelios gamyklos, kurios gamino variklius, tuos boosterius buvo subombarduotos, vadinasi, tu turi kažkur tai gaminti, visą tą gamybinę bazę kažkur tai turi perkelti arba po žemę, arba į kitą saugesnį vietą, kur nesaugių vietų, kaip mes žinome, iš to paveikslo nelabai yra, šahedai ir krizinės raketos atvaro. Visų gamyklų neapsaugosi, ta pati problema kaip rusams, visų savo naftos bazių neapsaugosi, kažką tenka aukoti, kažko tenka rizikuoti. Ir kas dalykas, aišku, yra pinigai. Už kur tu gausi pinigus vystyti tokius projektus? Visi pinigai nukeliauja iš esmės karoje, o visą tai, kas lieka dar šalies ekonomiką atstatyti, ir tu turi prioritizuoti, kur tu kiši pinigus į tokias raketines sistemas. Kažkas tai turi pičinti šitą idėją, žiūrėkit, norim pasiekti kažkokį tai efektą kare, persilaužimą, ar norime turėti sidabrinę kulką, ne sidabrinę kulką, bet vat, kad būtų efektas, mums reikia šitokio pajėgumo. Šitokį pajėgumą sukurti, mums reikia tokios gamyklos, tokio personalo ir tiek pinigų. Iš kur mes tų pinigų paimsime, duokit mums vakarai pinigų. Vakarai gali sakyti, ne, mes jums neduosime, mes jums duosime savo raketų, bet po truputį palašinsim jų, arba iš pradžių nesutiksim duoti jų, paskui duosime. Čia visa istorija buvo ir su Patriotais, ir su Haimarsais, ir su Atakamsais. Kiek buvo tos kvailos argumentacijos, kol negalima iš pradžių duoti, paskui galima duoti, atitaikymą apribojimus. Tai kai tu turi savo raketą ir tu paleidi ją į priešo taikinį, tai tau jokie apribojimai negaliojo ir visos tos eskalacijos ribos pasirodo eilinį kartą niekinės. Tol, kol nepasirodo, kad jos yra tikros. Bet kol kas jos nepasirodė tikros. Tai kol tu neturi pajėgumo nei gaminti, nei pinigų tai daryti, tai optimistų šitas džiugesys dėl to, kad štai ukrainiečiai pasigamino raketą Grimdu, ar kaip nebesivadintų, ar Sapsan, ar kokį kitą, ar kad jos nuotolis yra 500, ar gal netgi Podoliakas sako 700 km, gali pasiekti Maskvą. Kol tu neturi jau masinės gamybos, o tau reikalinga masinė gamyba, nes jeigu tu nori pralaužti priešininko oro gynybos žiedą, ar tai būtų aerodromas, ar tai būtų jo labiau Maskva, Maskvoje esantis objektai, kur tie flagšturmbokštai egzistuoja su užvarytais pancyriais ant jų viršaus ir jie numušinėja dabar dronus. Tai kol tu neturėsi masinės gamybės ir kol tu neturėsi galimybės atakuoti taikinius beveik tuo pat metu iš skirtingų pusių skirtingomis priemonėmis, tai reiškia, atvaro klaidinančios raketos, atvaro Storm Shadow raketos, atvaro tada balistinės raketos, visai kitos teritorijos iš kitų pusių, dar atvaro dronai. Kol tu neturėsi tai vat, galimybės nuosekliai vykdyti savo kampaniją ne vieną dieną, ne vieną kartą, net ne vieną savaitę, kokį mėnesį ir du, ir tai su neaiškiais rezultatais, tol tu net tas džiugesys, kad jėga mes pasigaminom balistinę raketą, dabar tu sunaikinsim Maskvą, tiesiog bus tušęs pliurpesys. Todėl šitų pesimistų argumentai, mano nuomonė, yra šiek tiek svaresni, kad masinė gamybė, kol nepasiekta ir kol rusai dar plus neprisitaikė, kaip išnaudoti šitą situaciją, nes rusai taigi mato. Teoriškai bent jau mato, kur vyksta gamyba ir jie gali lygiai taip pat atakuoti ir naujas gamyklas ir taip toliau. Ir kol jo labiau nepristaikė prie naujų ukrainiečių balistinių raketų, įsivaizduokim, ukrainiečiai turi galimybę smogti, suduoti tuos nuoseklius smūgius tomis raketomis, bet rusai nekartą šitame kare įrodė, kad jie geba prisitaikyti vienai per kitaip. Arba atitraukė savo pajėgas, tai čia vėlgi buvo tas toksai optimistų labai didelis pyktis dėl to, kad Rusijai atitraukė iš 90% savo bazių esančių arčiau Ukrainos sienos, ten, kur gali pasiekti atakamsais po to, kai tik tai atakamsai atvyko į Ukrainą. Bet tai buvo pakankamai šiaip jau seniai, kai atakamsai atvyko į Ukrainą, na, tie ypač 300 km atakamsais. Ir prarastas laikas galimai tai, bet pilno taikinių atakamsams Rusijos teritorijoje, ne 100, galbūt 200 km ribose, bet vėlgi mes turime tą nelimtą 100 km ribą, kuri galbūt bus įveikta. Ar per vėlai, ar ne per vėlai, tai yra viešasis paveikslas, kur mes tikrai negalime 100% pasakyti, ar jisai yra atitinkantis teisybę ar ne. Bet kuriuo atveju Ukrainos siekis pasigaminti patiems, arba tai, ką aš esu kalbėjęs vienoje laidoje, galbūt siekti iš kitų trečiųjų šalių,
yra labai labai rimtas signalas. Tos trečios šalis tai yra ne amerikiečiai, ne Europos šalis, bet trečios šalis, kurios būtų sutiktos tokia galimybė. Ypač dabar, nu, tai aš kalbu apie Pietų Koreją. Nes Pietų Koreja dabar jau akivaizdžiai gavo, tai ką jie gavo, akivaizdžiai, ko dar mes nežinome, ką jie gavo iš rusų mainais už amuniciją. Gal ten gavo Kimas dėžę šampano arba aukso luito arba dar vėl nežino ko, bet jie ką tikrai gavo, tai jie gavo lancetus, jie gavo zalo dronus ir Pietų Korejai turėtų būti labai rimtas signalas. Jie, aišku, analizuoja visą tai, matydami, kas vyksta Ukraina, kaip šitie savižudžiai dronai yra naudojami efektyviai prieš šarvuotąją techniką. Jie, aišku, turi savų kontrpriemonių, daug daugiau negu ukrainiečiai, oro gynybos priemonių turi menį. Bet kuriuo atveju pajėgumai, kuriuos turės Šiaurės Korėja ir kuriuos užsiaugins su rusų pagalba, jiems turėtų kelti nerimą, tas tit for tat atsakas galiausiai iš Pietų Korėjos turėtų būti. Ar jisai bus tiesiogiai tiekiant raketas, ar tik tai technologijas, ar per Lenkiją galų gale, kadangi Lenkija turi tuos didžiosius kontraktus su Pietų Korėja. Mes dar pamatysime, bet šitas pats punktas yra svarbus. Aš buvau skeptikas ir lieku skeptikas to, kad Lenkija apsišopino smarkiai Pietų Koreją. Dėl įvairių priežasčių, pirmiausiai kokybė, suderinamumas, integracija, kalbant apie tankus, artileriją ir panašiai, aš nelendu į tą lobistų stovyklą, kurie sako, o čia vokiška. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.